Sveiki visi InfoCovid podcastų klausytojai, žiūrėtojai. Čia vėl aš, Lina. Ir šiandieną mes pakalbėsime apie COVID-19, apie šitą galingą ir labai labai baisų virusą ir širdies ir kraujagyslių sistemos ligas. Ir tam geriausia pašnekovė tai yra Lietuvos sveikatos mokslo universiteto Kauno klinikų kardiologė, išeminės širdies lygos skyriaus vadovė ir metų kaunietė profesorė Olivija Augustienė. Sveiki, profesorė. Sveiki. Labai ačiū, kad sutikote su mumis pakalbėti. Malonu, kad pakvietėte ir labai tikrai smagu už tokį įspūdingą ir pristatymą, sakyčiau. Ačiū Jums. Bet yra kaip yra, jau taip. Nieko nepridėjome, tikrai. Taigi papasakokite, su kokiais sunkumais susidarė kardiologai COVID-19 pandemijos metu? Iš tiesų, kardiologams tenka nelengvas uždavinys, nes pacientai serga tiek lėtinėmis ligomis, dėl kurių, kaip pastebėjome, kad jie uždelsia kreiptis pas mus paumėjus, pablogėjus lygai. Iš kitos pusės labai gaila, kad pacientai, kurie serga miokardo infarktų, kuomet yra taip pat reikalinga neatidėliotina pagalba, jie neretai dėl turbūt jiems neturimos informacijos, jie delsia kreiptis į gydytoją, jie bijo vykti į ligoninę, bijodami galbūt užsikrėsti COVID infekciją ir tokiu būdu jie praranda patį svarbiausią laiką, per kurį mes galime jiems taikyti pačius efektyviausius gydymo metodus. Tai va tikrai labai yra gaila tai, kad reikia nepamiršti, kad yra ne tik COVID-19 infekcija, yra visos kitos ligos, kurių savalaikis negydymas tikrai gali lemti labai blogą paciento prognozę. O kokius jūs pati, kai iš praktikos ar kolegos pasakojo galatijos, kokių ligų vis dėlto padaugėjo šiuo metu? Gal yra kažkokių specifinių būtent kardiologinių ligų, kurios padaugėjo? Iš tiesų mes matome, kad daugiau pacientų serga širdies nepakankamumu. Arba kitaip tariant, galbūt širdies nepakankamumas nėra taip gerai gydomas, nes tiesiog daugiau patenka pacientų, kurie skundžiasi dusuliu, sumažėjusia fizinio krūvio tolerancija, kurių sutinę kojos, tie klasikiniai širdies nepakankamumo simptomai. Iš kitos pusės šita komplikacija tai gali būti kaip išdava to, kad pacientas pavėlavo laiku kreiptis dėl miokardo infarkto ir jau dabar mes gydome tą komplikaciją paūmėjusį širdies nepakankamumą. Tai čia tiesiog gali būti tiek tiesiogiai su COVID susiję, tiek netiesiogiai, jeigu lėtinė liga taip išsivystusi kitol. Tai gali būti tiek ir tiesiogiai susiję su tuo, ne tik netiesiogiai, kad pacientas savalaikį nesikreipia ar negavo medicinos pagalbos. Iš kitos pusės yra žinomas vadinamasis po-covidinis sindromas, kuomet pacientai persirga ypatingai sunkesnę COVID infekcijos formą ir yra tam tikrai liekamieji pakitimai, dėl kurių jie jaučia bendrą negerumą, silpnumą, būna ilgalaikis tos lėšų sutrikimas, gali būti ir sanarių skausmai. Dusulys, tai tikrai kartais nėra lengva diferencijuoti, ypatingai tiems pacientams, kurie jau sirgo COVID-19 infekciją. Taip, o kaip pats virusas paveikia širdį, sakykime, užsikrečia sunkiai serga, taip, tai mes žinom, kad ir receptoriai yra, ir kad ne tik plaučiai, bet kaip pačią širdį, kaip pačią, ne tik širdį, bet ir pačias kraujagyslės, kaip jisai veikia? Deja, mes žinome tokią, sakyčiau, nelabai linksmą statistiką, kad tie pacientai, kurie jau serga kažkuria, tai širdies ir kraujagyslių liga. Jeigu jie jau yra persirgę infarktą, jie serga arterinė hipertenzija, jeigu yra nutukimas, cukrinis diabetas, tokios lėtinės ligos. Šiems pacientams deja, bet COVID-19 infekcijams gali lemti daug sunkesnę COVID-19 infekcijos baigti ir lyga sunkesnė. Tai turbūt čia yra svarbiausia. Kitas dalykas, ką reikėtų pabrėžti, kad pacientai, kurie serga lėtinėmis širdies ir kraujagyslių ligomis, jie turi vartoti jiems skirtus vaistus. Nes šių vaistų nutraukimas, nevartojimas lemia pačių širdies ir kraujagyslių ligų paūmėjimą, o tada susirgus COVID-19 infekcija, tai tikrai mes jau nebegalime tikėtis palankios prognozės. Dar pradžioje viruso, pačios pandemijos pradžioje, KF inhibitoriai irgi labai diskutuoti, ar vartoti, ar nevartoti. Ir tikrai, kaip paaiškėjo, tie vadinamieji angiotensiną konvertuojančio fermento receptoriai, jų labai daug yra visur organizme. Plaučiuose, širdyje, kraujagyslėse. Bet reikia pasakyti, kad tie vaistai, kaip mes juos vadiname mediciniškai, angiotenziną konvertuojančio fermento inhibitoriai. AKF inhibitoriai, jie vis dėlto neveikia tiesiogiai to angiotenziną konvertuojančio fermento 2 receptoriaus, per kurį
COVID-19 virusas patenka į lastelę, tai nėra toks tiesioginis mechanizmas. Ir be to mokslininkų yra įrodyta, kad kaip tik daugiau žalos ir sukelia būtent šitų vaistų vartojimo nutraukimas, kada pacientam paūmėja pati širdies liga ir jie tada tikrai turi šansą susirgus COVID infekcijas, turi šansą turėti sunkesnę šitos ligos eigą. Tai tikrai labai yra svarbu nenutraukti vaistų. Ne tik kad šitų vaistų, bet ir antitrombocitinių vaistų, jeigu pacientas vartoja aspiriną. Jeigu pacientas vartoja statinus, tai yra vaistai, kurie mažina cholesterolio koncentraciją kraujyje. Be to mes tikrai remiamės ir labai tokių, sakykime, autoritetingų organizacijų rekomendacijomis Europos kardiologų draugijos, Amerikos širdies asociacijos. Taip pat visos šios draugijos rekomenduoja tęsti šitą įprastą standartinį gydymą, kuris yra skiriamas pacientams, kurie serga širdies ir kraujagyslių ligomis. Nes tikrai dabar ir studijų pasirodo, kad ir didelis cholesterolis sąlygoja sunkesnį sergamumą būtent COVID-19. Tikrai labai įdomių studijų. O kokie simptomai, jeigu, pavyzdžiui, pažeidžiamas, ane? Jeigu virusas pažeidžia širdies raumenį, jeigu pažeidžia būtent kraujagyslių sistemą, kokie simptomai pacientams būna? Reikia gal pripažinti, kad vis dėlto turbūt neretai sunkiausia yra diferencinė diagnostika. Todėl, kad kada pacientas serga COVID pneumonija, tai tokie simptomai kaip dusulys, oro stoka, negerumas krūtinėje, diskomfortas, spaudimo reiškiniai, tikrai jie ir labai būdingi ir širdies ir kraujagyslių ligoms, ar gali būti būdingi krūtinės anginai, besivystančiam miokardo infarktui, komplikuotam širdies nepakankamumui, tai kad neretai tikrai labai kartais nelengva diferencijuoti šitą patologiją. Jeigu kalbėti apie tiesioginį COVID-19 infekcijos poveikį, tai jisai vis dėlto susijęs su tuo, kad organizmo dėl jo protrombotinės būklės, dėl suaktyvėjusio uždegiminio proceso mes ir stebime, kad pacientai serga tomis ligomis, kurių tas paleidžiamasis mechanizmas yra trombozės procesas. Jeigu trombozė yra širdies vainikinėse arterijose, mes kalbėsime apie miokardo infarktą. Jeigu trombozės procesas plaučių kraujagyslėse, bus plaučių arterijos tromboembolija. Gali būti trombozės procesas ir kur kitose kraujagyslių sistemose, tai taip pat kalbėsime apie tų organų funkcijos sutrikimą. Tai, kad uždegimas ir trombozė, tai va tie du pagrindiniai veiksniai, kurie būtent ir lemia visų komplikacijų išsivystymą širdies kraujagyslių sistemoje, būtent dėl viruso poveikio tokio. Taip, o ar matote, kad būtų kažkokie pokovidiniai arba su širdimi irgi su kraujagyslių sistema susiję pokyčiai asimptomiams arba lengvai sergantiems pacientams? Nu, galime turbūt labiau remtis ir pasaulyje teikiamais literatūros duomenimis, kad vis dėlto tie pacientai, kurie persirgo lengva COVID-19 infekcijos forma, jiem vadinamasis pokovidinis sindromas yra rečiau sutinkamas. Bet dažniausiai yra nurodoma, kad šitas sindromas stebimas apie 10%, kai kurių autorių duomenimis net ir daugiau pacientų, kurie sirgo COVID-19 infekcija. Ir dar kas yra labai įdomu, kad tie pacientai gali jausti tokius, sakykime, gana lengvus simptomus. Tokie iš lengvų gali būti sutrikęs dėmesys, nemiga, tarsi pakitęs fizinis aktyvumas. O sunkesnieji, kurie tikrai pasireiškia, jeigu jau pacientas susirgo tikrai sunkia forma, buvo plaučių uždegimas sukeltas COVID-19 infekcijos. Tai neretai tie pacientai ilgalaikai jaučia dusulį, bendrą silpnumą, bendrą negerumą, bet vėlgi kitas svarbiausias uždavinys medikui kyla tuomet, mes turime tikrai diferencijuoti ir atmesti kitas priežastis. Ar tai yra tikrai vadinamasis pokovidinis sindromas, ar galbūt pacientui yra kita priežastis juos simptomus sukelianti. O kaip jūsų nuomonė, kaip išvengti tų pokovidinių? Pirmiausia, aišku, nesusirgti, bet, na sakykime, kaip išvengti jų? Bijau, kad išvengti nelabai mums gali pavykti, tiesiogiai kalbant, jeigu jų pacientas susirgo COVID-19 infekciją. Bet visos rekomendacijos, bet dėl to pirmiausia yra nukreiptos tai, kad mes turime kiek įmanoma stengtis išlaikyti savo imunitetą stiprų. Tai reiškia, turi būti pakankamai subalansuota mityba, darbo poilsio režimas. Kiek įmanome pandemijos sąlygomis mes turime turėti tinkamą fizinį aktyvumą, vaikščiojimą, taip pat griname ore, sportuoti, ką mes galime leisti savo, taip pat atokiau nuo kitų pacientų ir vengti tokio tiesioginio kontakto. Tai tos bendrosios rekomendacijos yra labai svarbios, kaip ir aš minėjau, vaistų vartojimas. Tokiu būdu
kad nesusirgtume, o jeigu ir sergame COVID-19 infekciją, kad šita forma būtų tikrai, kad jinai galėtų būti lengvesnė, tai čia turbūt vėlgi yra svarbiausia. Savalaikis komplikuotos sunkios eigos COVID-19 infekcijos diagnozavimas ir jau jeigu reikia specifinio papildomo gydymo, taip pat, kad tas gydymas būtų paskirtas. Na taip ir būtų nenutrauktas dar taip. O žiūrėkite, na vis tiek karantino metu tikrai, ką jūs ir minėjote, aišku, sportas, sveikata. Taip. Daug kas to ir laikosi, tačiau kaip jūs manote, ar kardiologai kažkaip hipotetiškai numano, ar tikisi, kad gal padidės kardiovaskulinės sistemos ligų, nes vis dėlto tas sėdimas darbas daugiau taip, sėdimo ir buvimo namuose? Mes galime pasakyti dar ir labai teisingai užduotas klausimas, kad mes tikrai matome daugiau pacientų, kaip minėjau, kurie serga širdies nepakankamumu ir matome šitų paumėjusių lėtinių širdies ar kraujagyslių sistemos ligų, bet vėlgi lygiai taip pat savalaikiai ir nediagnozuotas miokardo infarktas, kaip matome, tie pacientai, kurie jau patenka pas mūsų pravaikščiotų miokardo infarktų, kurie turi naują širdies nepakankamumą, naujai išsivyščiusi. Čia greičiausiai yra viena iš didžiausių problemų, nes tai, ką matėme mes Lietuvoje, iš to pandemijos laikotarpiu ir ką beje aprašė ir mūsų kolegos ir kitose pasaulio šalyse, tai buvo ta pati tendencija, kad pacientų pandemijos laikotarpiu karantino metu tikrai ženkliai sumažėjo, net ir sergančių miokardo infarktų. Ir tai, kaip minėjau, buvo aiškinama keleriopai, tai, kad jie nesikreipė dėl ligoninės baimės. O iš kitos pusės net ir buvo pastebėta, kad pačių miokardo infarktų sumažėjo kažkiek dėl sumažėjusios oro taršos. Toksai kontroversiškas reiškinys. Taip. Ir net ir tas paaiškinimas, kad mažesnis fizinis aktyvumas galbūt kartais taip pat lėmė tai, kad mažiau ūminių išeminių įvykių buvo. Nes neretai tokie, sakykime, ekstremalios sporto šakos, jos gali būti susiję vis dėlto su ūminių būklių pablogėjimu, kurie serga širdies ir kraujagyslių ligomis. Tai kalbant, toksai gali būti, galima sakyti, kad yra toks kontroversiškas reiškinys. Tačiau fizinio aktyvumo nebuvimas, nemanyčiau, kad jis yra geras reiškinys iš esmės. Ir manau, mes visi labai laukiame to karantino sušvelninimo priemonių, kad būtų galima ir pacientams užtikrinti, žinoma, laikantis socialinės distancijos, kad jiems būtų galima užtikrinti didesnį fizinį aktyvumą. Ypatingai dabar ir ten pavasarį, aš manau, tikrai labai yra svarbu. Taip, ir sveikiems žmonėms, kad tik neišsivystytų taip, nes taip, ir tai susiję su vėlesnėm, nebūtinai šiandien, tikrai. Bet gal už kelių metų išsivyščiusiam lygom. Taip. O ką jūs patartumėte tiem žmonėms, kurie bijo ateiti į konsultacijas? Sakyčiau, ligoninė šiuo metu tai tikrai yra gana saugi aplinka. Ir turbūt pati pirmoji pandemijos banga, kuri Lietuvos tuo laiku dar taip skaudžiai nepalėtė, bet mums sudarė sąlygas pasirengti antrąjį, kuri nebejotinai buvo sunkesnė. Mes atlikome labai daug reorganizacinių infrastruktūros pokyčių. Suformavome atskiras palatas pacientams, kurie gali būti užkrėsti šią infekciją, kurie yra karščiuojantis. Mes paskirstėme tos pacientų srautus skirtingais keliais, kas tikrai užtikrintų tiek galimai sergančių ar jau sergančių pacientų ir sveikų pacientų atskirimą. Mes turime labai puikias testavimo galimybės ir galime pacientus testuoti, ką ir atliekame ir kartuojame tuos tyrimus, kad pacientai, kurie yra stacionare gydomi, kad jie būtų saugus. Ir lygiai taip pat testuojame ir medicinos personalą, kad ir būtų saugus abipusiai, tiek medicinos personalas, tiek mūsų pacientai. Iš kitos pusės ambulatorinė pagalba taip pat reikia sakyti, kad tikrai yra saugi. Mes džiaugiamės šiuo metu esančio labai gerą organizaciją, kada pacientai tikrai registruojami pagal pavardę, jiems yra skiriamas konkretus vizito laikas ir jie tikrai nesibūriuoja laukdami gydytojo vizito kolidoriuje, nesėdiminioje. Po paciento vizito yra tikrai laikas dezinfekuoti toms priemonėms, kurios buvo panaudotos, išvedinti kabinetą ir priimti sekantį pacientą. Tai, kad sakyčiau, tai yra tikrai saugu, nekalbant jau apie tokius elementarius dalykus, kaip kad mes visiems pacientams, einantiems į gydymo įstaigą, matome temperatūrą, paklausime jų apie simptomus, ką atlieka registratūros darbuotojai.
Tai kad tikrai nereikia bijoti ateiti, nes pacientas kontaktuos su gydytoju, kuris taip pat dėvės apsaugos priemonės, kuris dėvės apsauginę kaukę. Ir lygiai taip pat pacientas neužtruks ligoninėje ar ambulatorijoje ilgiau, negu kad yra numatyta. Na taip, netgi ir būtina pasikonsultuoti, taip, jeigu yra kažkokio nerimo, ar, sakykime, atsiradę nauji simptomai, ar net ir paumėję seni. Ir tarkime, ką galiu pasakyti iš savo gal asmeninio pavyzdžio, iš tų pacientų, tokį pastebėjimą, kurie jau ir įprastai lankosi, tai tikrai nemanau, kad yra baimė. Jie skambina, jie kreipiasi, jie klausia, jie sako, kad turi siuntimą, jie nori atvykti, jie nori pasitikrinti. Ir tai ne tai, kad jie, kada jų būklė tikrai pablogėjo, bet neretai jie ir kelia klausimą apie tokių rutininių profilaktinių tyrimų atlikimą. Jie, nemanyčiau, kad tie žmonės, kurie yra sąmoningi, jie tikrai, kurie rūpinasi savo sveikata, jie, manyčiau, nebijo šitos infekcijos. Arba iš kitos pusės jie turbūt tinkamai įvertina ir jų ligą. Taip, ir rizika. Kurie yra svarbi taip pat kardiologo priežiūra, konsultacijos ir to gydymo skirimas, galbūt gydymo pakoregavimas arba papildymas. Tai, manau, tie dalykai tikrai yra labai svarbus. Tikrai beveik metus, gal net daugiau jau esam su šito virusu, taip, ir esame išmokę jau pamokas. Iš tikrųjų, tikrai, tiek mes, tiek pacientai. Taigi labai ačiū šitą tikrai nuoširdų ir gražų pokalbį ir manau tikrai daug žinučių ir pacientam naudingų, kad jie tikrai rūpintųsi savimi ir ateitų laiku. O InfoCovid žiūrėtojams ir klausytojams tikrai noriu priminti, kad kitą kartą būtinai jungitės ir žiūrėkime kartu. Iki.